Smailas klausė, jūs sakote, reikia karpyti, bet nesakote nei kam, nei kiek. Prezidentė sako, nebereikia nervinti žmonių. Tai gal pasakykite, ką, kiek ir kada mažinsite, kad visiems būtų žinoma, nes nežinia, kaip teigia psichologai, blogiau už bet kokią tiesą. Dėkuoju už klausimą, pilnai pritariu. Visiškai pritariu klausiančiajam, kad bet koks aiškumas yra žymiai svarbiau už nežinia. Taip pat žinau, kad ten, kur nėra informacijos, gimsta gandai. Rugsėjo mėnuo yra tas laikas, per kurį mano įsitikinimu turi būti parengti, suderinti. Ir pateikti politiniam sprendimui konkretus atsakymai Lietuvos žmonėm. Sieksiu, kad aiškumas būtų bent metams, o dabar prašau suprasti, kad reikalinga galimybė kvalifikuotai ir kokybiškai atlikti namų darbus, kad būtų. Ne tik mano vadovavimai, Socialinės apsaugos ir darbo ministerija, bet ir kitoms ministerijoms. Ilgesnis sprendimo atidėliojimas negalimas. Nes situacija tikrai sudėtinga. Nesu per daug greitų sprendimų, kai reikalas liečia socialinę sritį. Todėl rugsėjo mėnuo yra gerai pamatuotas terminas. Gal pabaiga, prašydamas laiko, kartu dėkoju žmonėms už kantrybę ir supratimą. Ministre, jūs tik braukot visokias išmokas, o darbo vietų kurti nesiruošėt. Gyvenu Lietuvoje, stoviu darbo biržoje vos ne pusę metų. Darbo nenusimato, o darbo biržoje nieko nesiūlo ir nesupranta, kam tiek reikia darbuotojų, jeigu jos renka tik duomenys ir daugiau nieko nedaro. Kada nueini į biržą, pusę jų nebūna, tik tušti kabinetai. Paprašius, kad siūstų į kokius nors kursus, tai pasakė, kad nėra, tik kas be profesijų. Ką man daryti, kai mano vaikas tik pirmokas, o vyra tikriausiai rudenį atleis, nes nėra darbų ir baigėsi sutartis. Kiek žinau, žmonės gauna kelias pašalpas, 900 litų, per kitokias turintis pažįstamų gydytojų. Nuimkit tas papildomas pašalpas ir atsiras pinigų ir nereiks braukyti. Arba kam reikalingos valstybinės pensijos daugiavaikiams, kurių vaikai jau suaugė ir patys pensininkai. Kam jai tada dar mokėti, nes vaikai pasima patys tą pašalpą. Dar norėčiau paklausti dėl mamų auginančių mažus vaikus. Jeigu darote grindis kabutėse, kodėl nedarote lubų? Nes tos mamos gauna po 5-7 tūkstančius litų. Netikiu, kad jos sąžininkai uždirbė, gali būti tik viena kita. Kodėl Seimo nariai neina gyventi savo namus, pavyzdžiui, Baukutė, kurie gyvena netoli Vilniaus. Galiu prirašyti daug klausimų, bet jūs viską puikiai žinote, tik nenorite matyti ir girdėti. Ačiū už atsakymus. Oho.
Dėkuoju klausančiai. Tikrai noriu ir matyti, ir girdėti. Kiekšnys tai stengiuosi ir daryti. Sutikdamas rytis šių pareigų. Eiti šias pareigas. Sutikdamas rytis šias pareigas. Ir dirbti tam, kad Lietuvoje būtų daugiau socialinio teisingumo. Sudarė solidarumą. Ir sąžiningumo. Tiek iš valstybės piliečių atžvilgių. Gal tiesiog kažkas vėjotų, tam žodžiavimui nereikia. Stengsiuosi dirbti tam, kad būtų sąžiningumo, susitarimo. Susitarimo, o ne atskirų socialinių grupių. Priešinimo ar prieš pastatymą. Kelias, manau, kad greičiau ir gali padėti veikti sunkmetį. Ir sukurti Lietuvoje socialiai teisingai. Kurių turi susitarti kartais net ir labai skirtingos politinės jėgos.